Iš esmės šitoj knygoje labai įdomiai tie tekstai atsirado, jie iš esmės atsirado beveik iš atminties visi ir aš net stebėjausi, kiek atmintyje visko yra, nes va čia yra tas kelias, ar ne, kai tu eini teisingu keliu, paskui karkvabalį, kuris tempia siūlą, tu randi tuose savo atminties apgriuvusiuose rūmuose labai daug dalykų, kurias buvai totaliai užmiršęs, bet jeigu tu tam tikras erogeninės savo sąmonės zonas, reiškia, dirginė, metodiškai, tai prasme, kryptingai, ar ne, staiga pradeda plūsti tam tikra informacija, kuri susijusi, nu, vienas vaizdinys pradeda žadinti kitus vaizdinius, reiškia, ir taip yra. Ir iš esmės tie intertekstai atsirado iš tokio, aš iš tiesų, pavyzdžiui, kalnuose esu nutrenkęs moteriškė, kuri buvo panašiai depresija. Čia yra asmeniniai patirtis, bet tik tiek, ta prasme, daugiau ten jinai nebuvo Harmso senė iš tikrųjų. Bet jinai patapo. Bet paskui kažkodėl jinai, reiškia, tapo Harmso senė. Nu, žodžiu, ten jinai, kuo tik tai, ir gydytoja net, man atrodo, pavirto paskui. Nu, žodžiu, siaubas. Bet ką aš noriu pasakyti, kad daug labai tų tekstų ir man, pavyzdžiui, tie tekstai, tai aš norėjau klausti, ar jie iš tikrųjų, pavyzdžiui, praplečia tą tekstą, ar atrodo pretenzingas priedas, kurį iš mus, pavyzdžiui, tekstas nepasikeistų. Čia kaip nu, mokslininkai klausimas. Tavo atveju, jeigu išimtų. Mano atveju. Pasikeis. Nu, tai yra, atsiranda dar vienas... Būtų kaip Adomas be šonkaulių, kaip Adomas be šonkaulių. Ne, tiesiog, iš vis, kodėl reikia kažką išimti. Mes neturim laikrodžio pastebėti. Aš turiu. Dar mes turime 17 minučių. Tai tiesiog Sigitai, tai esi tu, tavo stilius, tavo, kas labai svarbu šitoj knygoje, ar ne, kad herojus nuolat kalbasi su savo protu. Labai įdomu. Tu šitas sakinys jis kartojasi, jis keliauja iš skirelio į skirelį. Ir tiesiog, kad aš, pavyzdžiui, norėjau klausti tavęs tai apie tuos intertekstus ar apie tą intertekstualumą, pavyzdžiui, kiek tų šalutinių tokių tekstų, pavyzdžiui, įrašoma tavo tekstą, atneša tai, ką tu tuo metu verti. Nebūtinai, kad konkrečiai, bet kažkokios temos, gal tarkim vienas tekstas tau, tave nukreipia į kitą tekstą. Nežinau. Aš tik tai buvau labai supykęs ant redaktorės, kuri akivaizdu, kad neskaitė Tomo Sternsas Elijotas, jau dabar neprisimėtų. Nu, žodžiu, Elijoto, ar ne? Nes ten yra irgi intertekstiškai yra cituojamas, aš moku tas akis, aš moku mintinai. O man nemaloni redaktoriai ištaisi, aš moku tas akis, aš moku atmintinai. Nu, kaip galima ištaisyti mintinai į atmintinai? Nes galbūt taip liepia valka. Taip liepia valka, kaip jo, bet anksčiau buvo prašyti mintinai. Skaudu. Aš tą norėjau. Bet atstatėjai? Galvoju visą dieną, kad neužmiršiu šitą. Neatstačiau, nes pražiopsojau, aš kai skaitau knygą, nematau nieko. Aš nemoku savo knygų skaityti, dieve, aš net korektūros nematau. Net eilėraščiuose korektūros klaidų pilna. Nes nematau. Tiek to. Aš nežinau, ar vertimai įtakoja. Gal viskas įtakoja. Aš nežinau, kaip yra vienas sakęs fotografas, man atrodo, Adamsas, amerikonas. Kai darai nuotraukos, sako, viskas yra svarbu, joje gali būti, ta prasme, prisireikia visko, ką tu skaitėjai, ką tu matėjai, ką tu klausėjai ir visai. Tai ir rašant iš esmės yra tas pats irgi yra ir kai aš šiandien ten per tas 15 minučių šnekėjau apie, kad šita knyga yra apie tam tikrą tapatybę, ar ne, tai dėl to čia yra, nu kažkas vėl barė mane, kad vėl ten yra vagina, yra paminėta ar kažkas tokio yra. Bet sakau, ten yra tie visi dalykai, jie būtini žmogaus, sakykime, tapatybės kelyje, ne? Ir dėl to, pavyzdžiui,
Aš čia buvau užsirašęs tokį klausimą Jūratei ir gal nebereiks apie tai labai daug kalbėti, nes Jūratė man atsakė prieš mūsų pokalbį, sakau, būtų įdomu specialybės labai išgirsti, ką galėtų reikšti Baranausko dulkinančių anykščių šilelį įvaizdis, reiškia, kur pimpalas aplipęs spygliais ir šiškomis. Na, ten Žemaitė irgi labai negražiai elgėsi su vyrais. Žodžiu, jis sako, turbūt norėtų juos parodyti, kad jie buvo irgi žmonės. Ir nebeverta klausti, nes iš tikrųjų taip ir norėjau. Man labai nors, nes reiškia, kas yra tapatybė, ar ne, kažkokia yra, dėl ko Sloterdijkas yra ten irgi lėktuvė, šnekamės mes su Sloterdijku skrisdami, ten tas įgytas, kuris neš. Apie tas užprogramuotas tam tikras, reiškia, nuostatas, kur mes manome, kad tai yra mūsų asmenybė, kad mes taip mūsų nuomonė ir panašiai. Dažniausiai mums tai yra įkalta, kad mes tik tai priimame kažkokį dresūrą tam tikrą priimame kaip savo, ar ne? Tai iš esmės tos, tie visi Baranauskai, ar ne, Žemaitės ir panašiai, jie buvo, paminklai, ar ne? Šitą. Dėl to dabar senatvėje aš norėjau juos padaryti žmonėmis. Gana keistu būdu šiek tiek ten, nes ten yra toks pseudo scenarijus, kuriame Baranauskas atlieka meilės aktą su Anykščių šileliu. Bet man atrodo logiška, nes iš tikrųjų ten yra meilės aktas. Ta visa poema yra meilės aktas, daugiau ir mažiau. O kunigai turint galvoje, reiškia, kad sublimacija, tai čia nieko visiškai blogo, aš manau. Nes aš sulaukiau pastabų dėl Baranausko. Iš esmės, dėl viso šito atsakai romano. Dėl kurio šito? Dėl šitų visų dalykų 70 puslapis, aš cituoju. Sigitai, juk mes žinome, kad esi jautrus ir nuoširdus žmogus. Kodėl tu visuomet nori viską parodyti iš bjauriosios pusės? Kodėl tave taip traukia bjaurastis? Man tai jau panašu į mazochizmą. Tu tyčia save kankini, kad tik neišsiduotum, kad nepasirodytum esąs normalus ir geras. Atsakymas 71 puslapį. Nes jis nesistengia apjuodinti žmogaus prigimties, aš tik rodau tamsėje jos pusė, ją visi be išimties turi ir Buda, ir Sokratas su Kristumi, ir Darius su Girėnu. Ir vis tiek šlykštynės įsiterpia komisijos narys, kurį visi vadina inkštiru. Iš esmės pats atsakai šitą klausimą. Fucking hell, iš tikrųjų. Fucking hell, viskas parašyta. Matai, kokia gera knyga? Tai labai gera knyga. Aš net nesitikėjau, kad yra atsakymų. Aš manau, vien klausimai toj knygoje yra. Nežinau, man trūks, neblogai pareklamavo. Tikrai gera knyga. Ja. Kas yra, kaip čia pasakyti, geros knygos požymis man pačiam asmeniškai? Pavyzdžiui, atsiverčiu kurią nors vietą, paskaitau, ir neapima nevilties jausmą, kad ai, galėjau geriau. Kol kas dar ta stadija, kad visai neblogai. Paskui vėliau galbūt, bet aš vėliau, nežinot, vėliau. Vėliau aš gal neatsiminsiu savo vardą iš visų. Bet žodžiu, galbūt yra dėl tos tamsiosios, man kažkur tu sakėjai, kad reiškia per daug nueinu į tamsiją pusę žmogaus prigimties. Ar net nesusakėjai? Aš klausiau. Su kuo aš kalbėjausi? Mes susirašinėjom laiškais. Aš turbūt kalbėjausi su savo protu. Jo, bet čia mes apie pirmą seriją kalbam ryte. O, kur tas klausimas, kur liko neužduotas. Jo, kur liko neužduotas klausimas yra. Okay. Ar paskui labai lengvai grįžti galima į tą šviesiąją pusę? Ja, bet ten yra toks labai gražus epizodas irgi šitoj knygui, kur visi meža miestelėje sėdi tamsoje ir vyresnio amžiaus žmonės tą atsimena, o virš galvų yra tas fucking projektorius, kur šviesa, ten indų filmas, dramblys miršta, visi verkia, o mes vaikai būdavo bilietus kišami į burną, pasėlėm, padarom tokius, reiškia, kietus ir mėtomi į viršų ir tada tie bilietų gabalėliai suspindyti kaip aukso gabaliukai ir vėl krenta. Ir būdavo taip gražu, ir tas suspindėjimas būdavo akimirka, ir ta akimirka būdavo gražesnė negu ta šūta, kur rodydavo, reiškia, indų ekrane. Ir, žodžiu, kažkaip grįždavai, ta prasme, atsimindamas iš filmo prakaituotą mergaitės delną, reiškia, ir ta. Tai